Nuolatinis nuovargis, silpnumas, prasta nuotaika, apatija, pasyvumas, miego trukmės pailgėjimas, jėgų trūkumas, pablyškusi oda, silpni nagai ir plaukai, skilinėjantys lūpų kampučiai ir pagaliau oro trūkumo pojūtis. Šias visas įvardintas būklės nulemia sumažėjęs hemoglobino kiekis kraujyje. Pirmieji požymiai atsirado paauglystėje, tiesiog atsitiktinai galbūt tikrinant kraują, nes labai greitai augau, išblyškusi buvau, tai tėvai nuvedė ir jau tada rado, kad hemoglobino mažai. Tai mama gydė jau ten taip natūraliai, burokėlių sultis spaudėm, obuoliai, morkos, vat sulčių pagalbą bandėm atsistatinėti. Ir jinai man taip pasitaisydavo tas kraujas, tai jisai vėl taip krisdavo, tokio kažkokio stabilumo nebūdavo visą laiką. Na ir po to jau, kaip sakant, suaugus. Irgi buvo momentų prieš vaikų gimdymą, bet buvo labai pakritę. Jau smarkiau reikėjo tada netgi gerti preparatus, kad natūraliai jau nebepavyko atsistatyti. Hemoglobinas tai yra viena iš raudonojo kraujo sudedamųjų dalių. Tai yra baltymas, kuris yra raudonosiose kraujo ląstelėse eritrocituose. Šis baltymas yra sujungtas su geležimi ir jo pagrindinė funkcija yra pernešti deguonį į įvairias organizmo ląsteles. Dabar vėlgi sviruoja, tai geriau, tai blogiau. Tai jeigu tyrimus darau, tai pamatau realią situaciją, jeigu nedarau, tai... Bet aišku, vėlgi buvo, kiek pamenu momentų, bet porą vasarų yra tikrai buvę, kad svaigdavo galva ir nebūdavo jėgų. Ir, na, tokia atrodo, kad nemiegojusi visą naktį, va toks jausmas. Vėl išprovokavo nueiti, pasitikrinti kraują ir aišku, mažai hemoglobino, bet labai nesinorėjo man chemijos gerti ir geležies preparatų. Tai aš tarsi ignoruodavau visą tai ir iki to, kad jau labai nukrisdavo iš tiesų. Jeigu hemoglobinas krenta, automatiškai mūsų organizmo ląstelės pradeda badauti. Įsivysto tokia būklė, moksliškai vadinama hipoksija. Ir kitaip tariant, ląstelės nebetenka deguonies ir jos pradeda dūsti. Tai badaujantis audiniai sukelia didžiulį bendrą nuovargį, gali sukelti dusulį. Kitos nemažiau žmonės varginančios lygos – tai virusinės. Koronaviruso grėsmės akivaizdoje ypač svarbu stiprinti organizmą. Užklupus bet kokiai lygai svarbiausia, ar žmogaus organizmas pajėgus kovoti su šia liga. Jei imuninė sistema funkcionuoja gerai, žmogus yra apsaugotas nuo infekcinių lygų. Net susirgus peršalimo lygomis, gripu ar kitomis viršutinių kvėpavimo takų lygomis, yra svarbu laiku kreiptis į gydytoją, bet ir neužmiršti tinkamai pasirūpinti priemonėmis, kurios jums padėtų kovoti su liga. Jurgita rūpinasi savo imunitetu tik su natūralių augalinių preparatų pagalba. Aš esu natūralistė ir stengiuosi chemijos nevartoti ir natūralis būdai stiprinti savo imunitetą, ką mums duoda gamta, tai va taip pavyksta. Ir nuotaiką savo palaikyti ir imuninę sistemą tuo pačiu pakelti. Jurgita tvirtina, kad būtent šis įprotis stimuliuoti organizmo gyvybinės jėgas su augalų pagalba padėjo, kai nuo vaikų užsikrėtė koronavirusu COVID-19. Dukrai šiek tiek akis gal skaudėjo, bet aš vėlgi sakau, niekada neskubu tam baimintis, kad čia sergam dabar viskas. Mokykloje kai rado testą teigiamą, o sūnui tai jisai ten pasisnargliavo, bet jisai praktiškai visą gyvenimą toksai, pasisnargliuojantis, tai vėlgi aš netrikau dėjau. O pačiai, tai jau matyt, vat kaip sakau, aš jau dabar sakau, mano eilė, tai taip ir buvo. Nosies kutenimo prasidėjo ir tada kosulį. Bet nesunkiai, sakau, labai lengvai galima sakyti. Vienas iš pagrindinių augalinių preparatų, su kurio pagalba Jurgita sprendžia savo mažokraujystės ir imuninės sistemos stiprinimo problemas, tai maisto papildas chlorofilas spygliuočių eliksyras. Chlorofilas tai iš tiesų yra augaluose randama medžiaga, ta, kuri duoda augalams žalią spalvą. Ir įdomumas yra toksai, kad būtent tas chlorofilas tai yra baltyminė struktūra. Jis yra labai panaši į žmogaus hemoglobiną, tą baltymą, kurį sudaro. Tik tai skirtumas nuo hemoglobino, kad
chlorofilė yra magnis vietoj geležies. Pas žmogų hemoglobinė yra geležis ir hemoglobinas. Nepaisant to, augalai pakeičia geležį tokia forma, kurią puikiai įsisavina žmogaus organizmas. Mokslininkai tvirtina, kad žmogaus kraujotakos sistema praturtinta chlorofilu veikia efektyviau. Tai yra geriau įsisavina deguonį, kas palengvina kvepavimą, o tai manoma svarbu, kai sergama viršutinių kvepavimo takų infekcijomis. Jurgitos savijauta pasikeitė radikaliai, kai ji pradėjo vartoti maisto papildą chlorofilą spygliuočių eliksyrą, kurio sudėtyje yra natrio chlorofilino iš europinės eglės spyglių. Dabar, kai virusai aplinkui, tiesiog jaučiasi tikrai, kad ir imunitetas yra gerokai stipresnis, kas parodė netgi mano ir susidūrimas su COVID sarga, kad visiškai paprastai ir lengvai. Tai praėjo man. Na, kai vartoju, tiesiog jaučiasi tikrai didesnis energijos kiekis, matomai ir tas kraujas mano gerėja, ir hemoglobino kiekis kyla, ir deguonies tada automatiškai organizmas gauna daugiau, kadangi chlorofilas gerina kraują. Kartais, kai mes turime problemą su mažakraujyste, kartais būna tokia keista situacija, kad jau atrodo geležies kaip ir užtenka, bet tas hemoglobinas vis nekyla ir nekyla. Tai viena iš problemų pasirodo, kad gali būti tiesiog baltymo trūkumas, to hemoglobino baltymo trūkumas, ir šitoje vietoje chlorofilas mums gali labai padėti, jungdamasis kartu su geležim ir gerindamas mažakraujystės problemą. Tradiciškai chlorofilas buvo naudojamas kaip priemonė gaivinti kvepavimą, naikinti blogą kūno kvapą, taip pat esant virškinimo problemoms, anemijos atveju, kaip priemonė, kuri padeda stimuliuoti kraujo kūnelių gamybą. Šiuolaikiniai tyrimai rodo, kad chlorofilas dalyvauja organizmo valyme nuo kancerogeninių ir mutageninių medžiagų, taip pat hemoglobino gamyboje. Kita dalis, ką chlorofilas daro, tai jisai aktyvina žmoguje glutationo sistemą. Glutationas mūsų pats geriausias detoksikacijos mechanizmas ir chlorofilas pasirodo, jisai aktyvina tai. Dėl to yra tokios plačiai žinomos savybės chlorofilo kaip apsauga nuo kenksmingų medžiagų, nuo radiacijos, nuo kenksmingų metalų. Taip pat priešvėžinis poveikis yra tyrimai, mažos apimties aišku daryti, bet bandymai su chlorofilu. Chlorofilas rekomenduojamas žmonėms sergantiems viršutinių kvepavimo takų infekcijomis, anemija ir arba kitaip mažakraujystė. Chlorofilą patariama vartoti rūkantiems, burnos kvapo gerinimui ir kaip antioksidantą. Chlorofilas taip pat rekomenduojamas žmonėms su sutrikusia skrandžio žarnyno veikla. Apie chlorofilą reikėtų pagalvoti tie, kurie kenčia nuo anemijos, nuo mažakraujystės, kurios niekaip negali įprastinėm priemonėm susitvarkyti. Taip pat tie, kurie dirba kenksmingomis sąlygomis, kurie yra pastoviai kažkokio radiacijoje, pažeidojai, kenksmingose metaluose, tam, kad palaikyti savo ląstelių DNR stabilumą, kad jos neišsigimtų, neišvežėtų. Taip pat chlorofilą patariama vartoti po didelių fizinių krūvių tiems, kas turi širdies ar kraujagyslių darbo sutrikimų, žmonėms turintiems kraujospūdžio problemų. Spygliuočių eliksyrą, skystą chlorofilą patarčiau vartoti rytais kaip energetinį gėrimą po 50 ml, jį gerti gryną arba sumaišytą su vandeniu. Rekomenduojama paros norma, tai yra 50 ml arba 5 valgomieji šaukštai.